Laidoje matysite stebuklai ženklintos Raseinių krašto vietos ir istoriją, lietuviškų pievų ir miškų paslaptys, staigmenos Kaštonų Respublikoje. Jūs taip džiaugiatės, kaip lietuviai, kai įvedė eurą. Ir vieta, kur menamai stovėjo legendiniai pilėnai. Pažinti su Raseiniais pradėjome nuo mažo, bet reikšmingo Šiluvos miestelio, itin gausiai lankomo per didžiuosius Šilinių atlaidus, kurių tradicija siekia 17 amžių, ypač puoselėta tarpukario Lietuvoje ir nenutrūkusi net sovietmečių, kai keliauti į Šiluvą būdavo labai pavojinga. Šiluvos miestelį prieš 400 metų palaiminta pačios švenčiausios mergelės Marijos apsireiškimu bene pirmoji Europoje, į savo maršrutus įtraukia mūsų ir kitų kraštų piligrimai, lankantis Jono Pauliaus antrojo piligrimų kelio šventovės Lietuvoje. Kiekvieno mėnesio 13 dieną Šiluvoje švenčiama Marijos diena, o paskutiniais mėnesių penktadieniais ligonių dienos. Kasmet paskutinį rugpjūčio sekmadienį rengiamos didžiulės maldininkų eisenos nuo Dubysos slėnio ir Tytuvėnų. Atvykome čia kaip tik 13 dienos išvakarėse, tad jau nuo ankstaus rytmečio miestelis paniro į reikšmingą šurmulį. Apsistojome Šiluvos karūnoje, pernai rudenį duris atvėrusiame restorane su nedideliu viešbučiu. Vos įžengę maloniai nustembame, be galo skoningi, jaukus ir didmiesčio verti mažo miestelio namai, įsikūrę kalbiname ir pačią šeimininkę. Kaip sekėsi kurti šitą šiltą ir mielą interjerą, kuris tiesiog pilnas gėlių? Padiktavo, sakyčiau, labai labai vieta visą interjerą. Įpareigojo. Taip, ir padiktavo, ir įpareigojo, ir kažkaip, nu, kažkaip rodos, kad tai būt net netikė. O patys kūrėm, kažkaip, ką jautėm, tai vietai, kaip ir taip ir gavosi. Taip patys kūrėt viską? Taip, viską mes patys susikūrėm. Bet sakykit, o Šiluvos gyventojai, kaimynai turbūt labai patenkinti jūsų šituo restoranu? Žinokit, kaip mes statėm, jie ėjo, sako, tokį restoraną, kam čia reikia Šiluvoj, jūs tiek vargstat, triūsia čia tų žmonių, kiek bus, kiek nebus. O dabar jie jau džiaugias, jie atsiveda, mamos diena buvo, močiutės atsiveda savo vaikus pavaišinti arba tą piragų. Jau jie pradėjo didžiuotis, džiaugtis patys miestelėnai. O štai šitos gėlės, jūs čia patys užauginat, ar iš kur jūs jas? Taip, šitos gėlės, tai čia yra irgi paprastos, iš mūsų darželių, kaip pasakyti, iš kaimynystėj paskintas, grinai, kad vat, jūsų laukiam, sakom, visuomet pas mus, aišku, yra gėlių, bet galvom, ką greitai, žino, čia užsakymas, taip, to rūpės čia tokio, tai suskynėm ir pamerkėm, vat, grinai iš šalimais, nieko nereikia, tik reikia pažiūrėti, vat yra visur, nereikia pirkti kažkur ten tų gėlių, ar visko yra Lietuvoje. Na, indai šitie karališki. Su raštais. Karališki indai irgi pirkti iš parduotuvių čia, žinot, tokį vat, kad kur tą jaukumą reikia, visokių tokių dalykų. Na, o štai šitas grožis. Rėmeliuose. Iš kur jisai? O šitas grožis taipogi, kažkaip norėjom to, grinai to lietuvišką grožę meną parodyti ir jis labai va puikiai, kai jūs sakot, atsiskleidė, vat iškart pastebėjo. Tad, o iš kur jūs įradote? O radom irgi iš tų pačių vat moterų auksarankių. Čia vietos? Ne, iš Raseinių. Atėjau, kreipiausi kaip kažkokį paveikslą, sakau, gal vat kažką arklio metais numegsta, kažką nunerta, bet jinai sako, aš turiu tokių darbų, einam pažiūrėti. Mano jaunystės darbai, kur dalyvavę parodoj, bet kažkaip jau silikę namie, guli ir sako, gal tau tiks. Taip, sakau, super. Ir aš paėmiau juos tik perėminau, juos vat sukabinau ir juos man visi gyrė, visi džiaugiasi, visi matė. Pas jūs yra labai daug baltos spalvos, gėlių ir stiklo. Tai čia specialiai ar tiesiog natūraliai gavosi? Turbūt, kad kažkaip tinka restoranui va tos spalvos, aš taip manau, vėlgi nesu iš bendra to tokia supratima. Gėlės, be gėlių, neįsivaizduoju, ar namai, ar restoranai, ar bet kur, ar ofisas, ar jos turi būti. O stiklas irgi jisai tokį duoda kažkokį skaidrumą, švarą tokią. Kas šią salę labiausiai mėgsta vis tik tai?
šiluva, atlaidai. Ir čia manau, kad šitoj tokioj VIP salėj būna išskirtiniai. Taip, mumis aplanka ir iš aplinkinių bažnyčių klebonai pabūna arbatos, kavos, jie turi svečių savo. Aš manau, kad jiems smagu juos atsivežti, jiems, kaip pasakyti, jie gerai jaučiasi. Per trejetą metų, kurių prireikė svajonį įgyvendinti, Reda sukaupė daugybę daiktų, vėliau stebėtinai natūraliai sutūpusių įvairiose restorano ir viešbučio erdvėse. Nuoširdus darbas ir natūralus tikėjimas, kad tokia išskirtinė vieta mažame miestelėje irgi bus lankoma, pasiteisino. Šiluvos karūną atranda vis daugiau žmonių. Viskas gavosi natūraliai, sako šeimininkė, ir persikeliame į stogo terasą, kur mus pasiekia prasidėjusių apeigų garsai. Laikas keliauti toliau. Netrukus palikę šurmuliuojančius maldininkus, pasukome link Lyduvėnų į Dubysos regioninio parko teritoriją, kur mus sutinka natūrali lietuviška gamta ir ją puikiai pažįstantis parko ekologas. Tai štai Dubysos regioninis parkas, kuo jisai yra išskirtinis arba kitoks negu kiti parkai? Išskirtinis turbūt, kad esam vienoje gražiausių Lietuvos vietų. Mūsų parkas yra apdainuotas ir poetų, ir rašytojų, ir dainių. Ką jau Fraseinių prie Dubysos. Teka Saulė. Neteka. Tai Sauliu, neleida iki galo pasigirt, kuo gali didžiuoti šitą jų gamtą? Didžiuojamės tuo, kad turim vieną gražiausių Lietuvos upių. O yra išskirtinė tuo, kad turi gilų lovinį slėnį. Lovinį? Taip. Kurį suformavo betirpstantis ledynai. Ir Dubysa yra ypatinga upė tuo, kad ji nuo pat savo praktiškai aukštupio iki pat žemupio turi vienodo pločio slėnį, kuris yra apie pusę kilometro pločio. Ir jų Dubysos šlaitų aukštį siekia nuo 40 iki 60 metrų. Oho, tai čia važiuoji, tai jeigu baidare, tai tarp skardžių. Taip, ir plauki. Nu, gal nesijautit kaip tarp skardžių. Tiesiog žmogų, kada jisai plaukia upe, supa medžiaguotai, žydinčios pievos. Dubysos šlaitai atsidengia tik tai properšomis. Na ir ekologas jūsų specialybė čia, su ekologija, tai kokių gyvūnų ypatingų randate, nes galiausiai Raseinių herbe lūšis, tai čia gal lūšių yra daug? Lūšių gaila šiuo metu neturime, nebent yra pavieni užklystančiai mūsų kraštas. O pavyzdžiui, šitoj pievai, nu dabar mes matom nupjautą žolę, bet irgi gyveno toks paslaptingas drugelis, kriolakinis melsvys. Aišku, negalvokit, kad jisai geria kraują, minta kažkuo tokiu baisaus. Tai yra mažas melsvas drugelis, kuris gyvena ant tokio augalo vaisinės kraujalakės. Ir štai mes artėjame prie dar vienos keistenybės, dubinėto akmens ir to dar nepaprasto to dubinėto akmens. Ant kurio yra įspausti dievo pėda ir velnio pėdos. O mes galėsim pasimatuoti. Kai naisim arčiau, aš jums tą istoriją papasakosiu. Tai čia šitas garsusis akmuo. Taip, dabar esam prie žalpių dubenuotojo akmens. O jisai yra įdomus tuo, kad apie jį yra išlikusi tokia legenda. Yra pasakojama taip, kad ant šito akmens kažkada stovėjęs dievas. Jo pėdą galim pamatyti, matot, tokia įsiskirianti ryški pėda yra. Tokia didelė. Didelė, tai yra dievo pėda. Bet kai būna visose istorijose, prie dievo netikėtai prišokęs velnės, dievas aišku užsirūstino, stūmė velnę į šitą pusę, velnės kaip šoko, išspaudė pėdutę, matot, yra išlikusi tokia kaip avino. Skėlė žaibas, nuskėlė dalį šito akmens, net ir dabar galit pamatyti, kaip yra šitas akmuo apskaldytas ir apyręs, tai apie šitą akmenį yra tokia legenda. Net vietiniai gyventojai pasakojo, kada čia ganydavo arklius, tai arkliai baidydavosi naktį, bėgdavo iš šitos vietos. Turbūt visas gamtos paslaptis ir parko kampelius pažįstantis Vaidas, dar ir puikus pasakorius bei krašto istorijos žinovas. Mėgaujamės nusisekusią draugiją ir priartėjame prie Lyduvėnų geležinkelio tiltų. Tai toks geležinkelio tiltas yra vienintelis Lietuvoje? Taip, ir vienintelis Pabaltyje. Nors Lietuva yra lygumų kraštas, bet Lietuva yra priskaičiuojama apie 1500 tiltų. Medinių, gelžbetoninių, metalinių. O turbūt tiltų tiltas, tai yra, kurį matome priekyje, tai yra Lyduvėnų geležinkelio tiltas. Koks jo aukštis? Šio tilto aukštis yra 42 metrai, o ilgis 599 metrai. Oho, tai jisai priskaičiuoja istorijos gilų trapsnį nuo tarpukario Lietuvos.
truputį net toliau. Taip kaip Lietuva išgyveno įvairius kataklizmus, sunkumus, taip ir šitas tiltas. Jis buvo pradėtas statyti pirmojo pasaulinio karo metais, siekiant suformuoti atšaką geležinkelio. Ir pirmasis tiltas buvo pastatytas iš medžio, jam buvo sunaudoti 7000 kubinių metrų medienos. Tai jisai buvo medinis kažkada? Taip, jis buvo medinis ir tuo laiku buvo vienas iš didžiausių tiltų viso Europoje medinių. Jeigu atkreiptume dėmesį šitą tiltą, dažniausiai įsivaizduojam, kad po tiltu turi būti vanduo. O po mūsų tiltu yra sausuma, apačioj driekiasi žaliuojančios pievos, nu, medžių guotas ir trupinėlis dubysos, kurie kaip brangakmenis šviečia tarp šitų visų pievų. Aplankėme ir netoliese esantį karo laikų palikimą, gynybinį įrenginį, vadinamą dzotų. Dėmesį atkreipė ir čia gyvenantis gandrai. Pasak mūsų gido, kone pusė Dubysos regioninio parko gandrų įsikūrė būtent Lyduvėnuose ir jų apylinkėse. Galima tik įsivaizduoti, kokie sutikimo maršai kalena čia pavasariais. Atsisveikiname su Vaidu, tačiau neilgam. Vėliau jis pristatys dar vieną unikalų gamtos kampelį. Dabargi keliausime patyrinėti krašto miškų paslaptis po trumpos pertraukėlės. Tęsiame pažintį su krašto gamtos šventovėmis. Atvykstame į Raseinių miškų urėdiją, įsikūrusią Bedančių miške, šalia Padubysio pažintinio tako. Čia vienas iš elementų statomos pavėsinės. Na, jau čia pavėsinė buvo, bet atgyveno. Mes jau nugriojom, dabar statysim iš naujo. Turim savo žmogų, nešiuojantį miškininko diplomą, bet reiškia turinti ir savo minčių be galo daug ir auksinės rankas, kuris reiškia šitą kelmą eglės, da, jau, sakykime, medis buvo nupjautas, o išrovus jį viena siena bus kai tik tokia žūrinė ir šitas kelmas reiškia tokį, nu, sakykime, papuoš naują pavėsinę. Tai čia siena kažkokia tai bus? Taip, viena iš keturių sienų. Jūs čia sakot, statysit pavėsinę, tai gal planuojat kokią daryti, tai, na, nežinau, stovyklavietę? Ne, čia bus vadinama atokvėpio vieta. Reiškia, ypač reiškia reikalinga maldininkam, kurie prieš iki žilinių norim suspėti. Reiškia, nes iš pamaldų grįždami, matydami, reiškia, tokį galimybę sustoti ir papietauti, visados čia būna pilna žmonių. Tolbėjo, kodėl yra rodiklė link gamtos paminklo gražiai ąžuolo. Tai dar grįždami žmonės aplanko ir tą gražiai ąžuolą. Ir ten yra atokvėpio vieta, žymiai didesnė, ten gali susėsti iki 30 žmonių. Na, čia tokie, kurie galbūt nenori taip toli važiuoti, tai tarnauja būtent pravažiuojantiems žmonėms. Raseinių miškų urėdija viena seniausių šalyje, įkurta dar tarpukariu. Miškas čia dirbantiems žmonėms gyvenimo būdas ir darbo valandos ne visada normuotos. Gražus miškas, kaip ir geras žmogus, lengvai neužauga. Na, bet štai Raseinių herbe yra lūšis. Tai gal dar lūšį kur pamatote? Miškose ar jau man kaip medžiotojai pastaruoju metu teko matyti ir būtent šitos girininkijos darbuotojai ir šitą miške. Lūšį. Matė lūšį ir ne vieną, ir tris netgi pagal pėdą suskaičiavo, kad galėtų būti matyti savo laiku Raseinė ir miškų daugiau turėjo ir lūšių buvo. O dabar reikia pripažinti, kad ne tik lūšių, bet ir kitų žvėrių gausėja. Vienas iš ilgamečių šio krašto miškininkų talentingas drožėjas. Jo skulptūros puošia ir urėdijos kiemą. Pasigrožėjame kūrybą ir patraukėme Padubysio pažintiniu taku, iliustruotu natūralia gamta ir įspūdingų gamtos paminklų. Gražusis ąžuolas. O kodėl pavadinot, pavyzdžiui, gražusis, nesenasis, o gražusis? Na, jis tuo, kad reiškia jo liemuo aukštas, nusivalęs nuo šakų, ir pilnai gyvybingas, su plačia laija, tiesiog miško ąžuolas, ne taip, kad koks lauko
ažalas, reiškia, kuris iš karto šakojasi, matyti tik dėl to ir gavo tokį pavadinimą. Bet čia tą kamieną apkabintą jau reikėtų 3 žmonių mažiausiai turbūt. Ne, neužtenka. Neužtenka? Žiūrėkit, tavo apimtis 5,6 metro. Tai 3 ne, jau reikia 4-5. Apie 300 metų jau. Apie 300 metų. Ir aplink šitą ažalą, reiškia, yra išskirta arti 30 hektarų miško plotas, kurio metam plotė nevykdama jokia ūkinė veikla. Jūs pastebėjot, kad pilna vėjovartų, reiškia, sugriuvusi ir mes jas taip ir paliekame. O kodėl čia stengiatės įsaugo tą biosferą katrą? Bio įvairovę, tą tokią ekosistemą išsaugot, kad ir ažalai būtų sveikiau. Na ir tiesiog parodyti, kaip miškas atrodo, kai niekas, žmogaus ranka ten nieko nedaro. Paliesta. Taip, nepaliesta. Ir toks reikalavimas, kadangi visi valstybiniai miškai yra sertifikuoti, tarptautinį sertifikatą turime, tai 5% viso ploto turi būti būtent tokių plotų. Tai mūsų urėdija tokių 1000 hektarų turi išskyrę. Miškininkai ne tik krašto miškus puoselėja, bet dažnai savo jėgomis kuria bei prižiūri ir rekreacinius objektus. Raseinių krašto miškuose tokių beveik 30. Vienas populiariausių jų kainių pažintinis takas, įrengtas netoli Viduklės, Šventgirės miške, kuris dėl išraiškingo reljefo paskelbtas geomorfologiniu draustiniu. Įvairiausių medžių, kurie auga Lietuvoje, tai čia visus juos galima pamatyti, ir tie, kurie jų nepažįsta, tai ties kiekviena rūšimi yra aprašymas, kur naudojimas, kur ką galima iš jo pagaminti. Tai turbūt toliau galima sutikti įvairią žolinį augmeniją, įvairių skulptūrų išdrožtų iš medžio. Tai jau iš kur tos skulptūros miškuose atsirado? 2005 metais, kada buvo atidarytas šis takas prieš atidarymą, ir sekančiais metais, 6-2000, tai buvo organizuoti medžio drožėjai plenerai. Jie atvyko apie 10 drožėjų iš visos Lietuvos ir jie čia dirbo, jie čia gyveno. Miške. Miške. Palapinėse. Jo. Ir na, tiesiog mum padovanojo šiam miškui savo kūrinius. Lietuvos drožėjai Šventgiriai prasmino mitologiniais personažais, įvairiais gyvūnais ir kitomis su gamta susijusiamis pagoniškomis būtybėmis, tad pasivaikščiojimas taku neprailgo. Juolab, kad čia galima laisvai pasirinkti ilgesnę ar trumpesnę kelio atkarpą, kur pirmieji 650 metrų pritaikyti ir žmonėms su judėjimo negalia. Smagiai besišnekučiuodami su miškininkais nukeliavome iki upelio ir polisevietės, o stipresni pasiekė net ir žemapelkę, atsakingai prižiūrimą paties Pinčiuko. Po geros dozės pasivaikščiojimų gamtoje prieš pasukdami toliau atidavėme duoklę ir maloniems prisiminimams, nuvykome prie buvusios užeigos garsiųjų Viduklės koldūnų. Šiandien šioje vietoje stovi kitos paskirties pastatai, tačiau pačiame miestelėje įsitaisiusi garsiųjų koldūnų atminimą gerbinti efektyvi skulptūra. O mus lydėję miškininkai atskleidė vietą, kur ir šiandien galima rasti senųjų Viduklės koldūnų skonį ir net senojoje užeigoje dirbusią šeimininkę. Toliau žvalgomės po Raseinių kraštą ir sukame į Biliūnų kaimą, kadaise šias apylinkės išgarsino svetingieji bajorai Bilevičiai, bet pastaruoju metu Biliūnų kaimą vis labiau garsina ne dvaras, o nedidelė ir kūrybinga vietos bendruomenė, įkūrusi čia Kaštonų Respubliką. Išpuoselėtame kieme mus pasitinka anomet Biliūnų dvare gyvenę ponai ir pati Naujosios Respublikos prezidentė. Sveiki atvykę Kaštonų Respubliką. Tai čia Kaštonų Respublika? Taip. Nu, matėm, Kaštonų alėja važiavom, bet kad čia Kaštonų Respublika ir šitos visos gražios ponios, Kaštonų Respublikos ponios. Į kokį mes vakarą čia papuolėm? Į tokį? Vakarėlis. Vakarėlis, tai jūs čia dažnai tokius vakarus leidžiat. Kada sulaukėm, spėčiau. A, tai čia jūs išdavė, kad jau čia Lietuvos ryto televizija keliauja ir į tokią Kaštonų Respubliką. Taip, mes norite vaikštam pasipuošusią stalėją, Lietuvos debesis baidėm, šiaip taip nubaidėm, jūsų sulaukėm. Tai čia turbūt kas jau pirmą kartą atvažiuoja, tikrai ir antrą kartą, ir trečią kartą apsilanko.
Taip. Turim pasakyti taip, vien pagal savo kaštonų žydėjimo šventę. Aš matau tą kaštonų šventę gan labai taip gerą. Ir sūris irgi iš kaštonų? Ne, sūris ne iš kaštonų, bet iš žolės, kuri auga po kaštonais. Čia viskas suvesta. Viskas. Taip, čia viskas suvesta taip. Bet tai čia štai ir tas gėrimas toksai kaštonų. Tekila. Tekila. Ne tokia pavojinga, nes šiaip tai čia kaštonų. Ne? Ne, nu... Čia nuo kiekio, kaip gali atimti liežuvį. Nes šiaip tai Kaštonų Respublika yra, bet kaimas tai yra Biliūnų. Bet jeigu per daug išgeria, tai pasidaro tada Bilūnų. Bilūnų. Tai čia va taip tokia drausmė, perskaitai, kad žinai, kiek gali. Tai čia ta Kaštonų tekila, jį geriasi kaip paprasta tekila ar kažkokio ypatingo ritualo? Nu, tai panašiai kaip ir paprasta tekila. Tai mes tiesiog va, tai siūlom paragauti. Pasirodo ir vaišės, ir kaštonai Biliūnuose, kaip Paryžiuje, bet ne tik legendomis ir originaliais pasakojimais savo Kaštonų Respubliką pristato vietos bendruomenė. O tai ką jūs darot su tais kaštonais? Viską darom. Turim mes muziejų. Mes turim muziejų, mes darom kaštonų žydėjimo šventės, kurios kas metai prikviečia vis daugiau žmonių. O dabar jau mes turim savo respubliką, turim savo konstitucijams, piniginį vienetą kaštą. Važiuodamas pakeliai, sakiau, dar vaišins, tai prisirinkau. Kaštonų, žinai, jau aišku bus pinigas, kaštonas. Ne, šitų neiškeisite, mes parodysim savo banką jums. Tikrai ne? Tikrai. O mes dar rinkom, visus pirštus susibadėm, sakėm, va čia dabar pusę dvaro nupirksim. Bet iš tiesų, turbūt dar tokia savastis būtų, dėl ko mes prisirišom prie kaštonų, mes jų turim 141. Tai čia beveik kaip čia... Seimo narių. Taip. O gyventojų turim čia maždaug 22. Tai va, kad jūs matot. Tai jūs kaip didelė šeima. Taip, taip kaip didelė šeima. Taip, bet... Tai matot, mes padedam kaštonam išgyventi, nes prižiūrim alėją, grėbiam lapus, atsodinam ją nuolat, o kaštonai padėt mums išgyventi. Smagų ritmą ir nuotaiką greitai pagavome ir mes. Einame pasižvalgyti po teritoriją. Ko tik čia neradome, nuo smagių žaidimų iki rimtų priesaikų, kiekvienas kampelis vilioja staigmenomis. Smagiomis detalėmis ir paslaptingais pasakojimais. Mes turim ne tik tai Respubliką, mes turim savo himną, mes turim savo vėliavą. Ir konstituciją. Ir konstituciją. Ir savo piniginį vienetą kaštą. Žmogus turi teisę ir pareigę stebėti, kaip mažas kaštonas virsta didžiuliu medžiu. Na, aš visos turbūt konstitucijos neskaitysiu, tačiau... Ja... Paskutinio, aš jau noriu pasakyti. Žmogus turi teisę, prisiekė šiai konstitucijai, tapti pilna teisų Kaštonų Respublikos piliečių ir gauti skiriamą į ženklelį. Tapę pilna teisiais Kaštonų Respublikos piliečiais, įgavome teisę naudotis ir visais šioje teritorijoje teikiamais malonumais bei privilegijomis. Tad patraukėme prie meilės medžio. Ir štai šitas meilės medis. Meilės medis. Bet prisiekusių jau čia tą meilę matau nemažai. Taip. Matot, mes žinom, pavyzdžiui, spina. Taip, va čia šita stebuklinga. Čia šita? Taip, čia stebuklinga. Tai aš jau įsivaizduoju. Va čia yra tas tie magnetėliai. Įmeti raktą. Taip, ir jau čia ir amžinai. Amžinai. Ir baisu mesti, klausyk. Ne, mes o kai visada liekam gerai pagalvoti. Negalima. O kai išsiskirtai viskas? Negalima. Svečiuojantis Kaštonų Respublikoje, gyvenimas nejučia virsta smagiu žaidimu, kuriame puikiai dera iškeli krašto istorija ir šių dienų bendruomenė, tikrai ir išgalvoti pasakojimai, senos ir naujai kuriamos tradicijos. Abejingų tokiam žaidimui mūsų tarpe neatsirado. O čia yra... Stebuklingoji skrinė. Mūsų seifas. Pažiūrėk, nepakelsi. Čia taip paprastai ir netidarysi, ne? Reikia labai čia tokį portažadį pasakyti. Iš tikrųjų... Kaštum, ane? Aš atvažiuosiu tavęs rudenį rimti. Gerai, parodyti, ką mes turim. Va, čia mūsų pinigai. Aš galiu? Taip. O čia tai... Taip. Jūs taip džiaugiatės, kaip lietuviai, kai įvedė eurą. O jūs sakykit, naktį irgi muziejai rakinat? Visų rakinat. Mes nieko nerakinat, mūsų tik kaiminystė reikia. Ir štai ši lenta yra...
šaškų stalas. Tai čia sidabrinės šaškės. Apdovanoti laimingo gyvenimo receptais, meilės talismanais ir išskirtinę nuotaiką nakvyniai grįžome į Šiluvos karūną. Kitą dieną patraukėme pasižvalgyti verslo ir socialinių pavyzdžių temomis. Pirmiausia, užsukome į rajone gerbiamą ir Europoje žinomą įmonę. Štai Rivaka, socialiai atsakinga įmonė ir įmonė socialiai atsakinga ne tik tai tą vadinamą, kuri moka laiku atlyginimus ir mokesčius, bet rūpinasi ir kas už jos ribų yra. Kodėl toks požiūris? Todėl, kad suprantat, jeigu žmonės gyvena gražioje aplinkoje, jeigu jie gyvena namuose geriau, tai jie ir dirba geriau. Jie gali sukurti produktą, kuris gali būti konkurencingas. Dėl to, kad reiškia samprata grožio ar gerai ar negerai, ypatingai vat kaimo vietovė, jinai turi savotiškų dalykų. Sakysim, jeigu laukia arint ar atlentas pionant milimetras ten ar ten, tai pas mus tai yra labai svarbu. Aha, ir jeigu mes sukūrėm tokią aplinką, kad nebūtų nuorokų, kad, nu, kad žodžiu, kažkokia tai bent elementarė kultūra. Tai reiškia, elementari kultūrai atsigimsti ir gaminį paskui. Vis tik tai, ar tai galima pavadinti plyno lauko investiciją, ar jau kažkur tokios buvo stipri pagalba iš užsienio ir kaip jūs vystėte? Absoliučiai plyno lauko. Absoliučiai nuomodė. Viskas pradėta buvo, reiškia. Todėl buvo pradėta kaimo vietovai, kadangi nu, aš daugiau nieko negalėjau įpirkti. Tik tai tos aplūžusius pastatus, kur čia buvo, reiškia. Ir kadangi nu, koncepcija mano tokia nu, yra, kad nesikredituoti visiškai, mes nedirbam su bankais, nedirbam su Europos Sąjungos parama ir taip toliau, viskas yra padaryta savom lėšom. Todėl, reiškia, toks, nu, galbūt ilgą laiko tarpas, 20 metų praėjo, kol kažką tai vat, sugebėjom sukurti. Bet viskas tokiam turtam pagrindė yra. Nu, nėra sukredituota įmonė ar panašiai. Na ir pagal jūsų metmenį, sako kiekvienam žmogui, kas yra tas jūsų gyvenimo moto, kreto arba pati didžiausia vertybė? Turbūt santykiai su žmonėm ir kūryba. Toliau mūsų akiratėje Raseinių šilumos tinklai ir turizmo bei piligrimystės šiame krašte vystymas. Kaip tai susiję, netrukus sužinosime. Iš ties, Raseinių rajonas turi unikalią gamtą ir unikalių piligrimystės objektų, tai būtent kalbu apie Šiluvos būtent objektą, fenomeną. Todėl ir visos diegiamos technologijos būtent vertinamas netgi ir šito aspektu. Ir reikalavimas yra vienas būtent, kad jos turėtų kuo mažesnė neigiamą įtaką aplinką arba atvirkščiai draugiškesnė visuomeniai aplinką ir panašiai. Tai. Bet tai šita katilinė naudoja tiek biokūrą, tiek ir gali durpiam biokūrą. Tai vėlgi dar vienas vertinimo būtų aspektas, kadangi mes dar 2005 metais vadovavomės Dano atliktą studiją dėl apsirūpinimo biokūrų ir kitom kūro rūšim. Mes ją vertiname ir mūsų toks irgi strateginis tikslas buvo, kad įmonė turėtų galimybę konversijos kūrų. Jeigu kartais išbrangtų labai medžio skiedrą, kad mes turėtumėm ir vietinių kito kūro alternatyvą, todėl 2007 metais pradėjome eksploatuoti jau mano minėtus du verdančio sluoksnio katilus, kurie gali deginti ir medžio skiedrą, ir durpė. Ir tas duoda mums pasirinkimo alternatyvą ir konkurencingumą kūro rinkoje. Taip. Kas čia nulėmė? Ar pragmatinis matymas ateities, ar vis tik tai pabodo tą žemaitį plauti nuo suodžių? Jo, klausimas iš tikrųjų toks geras, imponuojantis. Aš manau, kad iš ties diskomforto mūsų gyventojai turėjo pakankamai daug, kuomet įmonė degino mazutą. Iš ties aplinka buvo teršiama ir taip jau brutaliai galima sakyti buvo teršiama, kai tuo tarpu dabar įsivedus naujas technologijas mes turime emisijų sumažinimą kartais ir netgi žemiau normatyvų. Ir tai tikrai susisiekia su mūsų tą viziją, kad įmonė turi prisidėti ir prie rajono strateginio tikslo, vystydama turizmą ir piligrimystės, žodžiu, klausimą. Na, o daugiau apie patį Raseinių miestą ir jo istoriją papasakos rajono meras. Vykstame į susitikimą Maironio parke, pakeliui apžvelgdami ir gražėjantį miestą.
Sveiki, merė. Štai mes pradėjom pažinti su Raseinių kraštu, taip įdomiai, nuo Šiluvos. O patys Raseiniai, kiek jie seni, net čia ir Žemaitijos sostinė buvo? Na, jeigu kalbant apie Raseinių kraštą ir jų savo reportažą pradedant nuo Šiluvos, tai yra nuo mūsų, sakysimo, perlo auksiniai karūnai, tai turėtume pasakyti tai, kad Raseinių miestas pirmą kartą paminėtas istorinėse šaltinėse 1253 metais, kadangi Lietuvos pirmasis ir vienintelis karalius Mindaugas tampa karaliumi, priima krikštą ir Raseinių krašto kitas gyvenamasis vietovės, Viduklė, Riogalą, Betygalą, padovanoja ir užrašo Rygos arkivyskupui kaip duoklę už krikštą. Gaila, kad tas krikštas buvo trumpalaikis iki Mindaugo žūties ir vėliau praėjo gana nemažai laiko tarpas, apie 800 metų, kada Žemaitija priima tikrai krikštą. Ir labai džiaugiamės mes, kad turėdami tokią šventovę kaip Šiluva, kuri reprezentuoja dabar šiandien Raseinių kraštą. Ir mes savo strategijai netasame rašę žodžius, kad Raseinių kraštas tai vienas iš piligrimystės centrų Lietuvoje ir Rytų Europoje. Kadangi tokio objekto kaip Šiluvos objektas mes Rytų Europoje daugiau, katalikiškoje Rytų Europoje daugiau neturi. Todėl šiandien didžiausios pastangos yra dedamas kaip tik šitą objektą išgarsinimui, jo papuošimui ir turizmo kaip centro parengimui ir pritraukimui tiek Lietuvos turistų, tiek turistų iš užsienio, galvojant apie visą ansamblį, sakysim, Šiluva, Tytojeno vienuolyno ansamblis ir Kryžių kalnas. Kas yra labiausiai žinoma šiandien, sakysim, katalikiškam Rytų Europos pasaulyje. Nu, matai, važinėjant aplink Raseinius, mes net ir pamatėm nuostabų hipodromą, tai ir tai... Hipodromo istorija irgi gana įdomi yra, sakysim, ir tarp kita ko, reikia būti vienam beteisingam ir problematiška šiandien, dar nepabaigtas yra projekto galutinis įgyvendinimas, neturime dar operatorius, tačiau jau poro varžybų įvyko. Hipodromas buvo įrengtas daug anksčiau dar sovietiniais laikais, paskui po trupučiu kamerdėje ir gavus finansavimą iš Europos Sąjungos fondo, hipodromą pavyko atnaujinti ir mes tikimės, kad kada ateis naujas operatorius, tikrai mūsų hipodromas įgaus tą vertę, tą prasmę, kuriam jis yra skirtas. Tai yra pritraukti naujų žiūrovų, turistų, prasidės ir įsiplės trupučiuką verslumas ir aišku, propagavimas žirginio sporto kaip tokia, kas suartina žmogų su žirgu, tai ir suartina žmogaus meilę tarpusavį kaip toliau. Tai aš galvočiau, kad tai hipodroma yra vizija ateitis ir tas hipodromas toks turėtų būti. Kaip tie Raseiniai keitėsi per paskutinius metus? Sakysiu, Raseiniai keitėsi labai greitai ir labai ženkliai po nepriklausomybės atkūrimo. Jeigu jie po antro pasaulinio karo buvo visiškai sugriauti, buvo išlikęs 4 ar 5 tik tai trobos, kurios buvo mūrinės, visas kitas miestas buvo sudegintas, tai iš naujo jie pradėjo atsistatinėti tik tai po 1945 metų. Atsistatinėjo kaip medinis miestas ir tik vėliau pradėjo atsistatinėti jau kaip mūrinis miestas. Ir labai apgailestaujam, sakysim, ko gero ir pavydim visiem kitiem mūsų respublikos miestams, kurie turi savo senamį. Mes tokio kaip senamiščių neturim. Ir tas po sovietinio laikotarpio, sakysim, stichiškos tos statybos, nors jos peraugdavo vėliau ir į planinės, bet jos nedavė miesto tikroje veidą. Ir šiandien mūsų užduotis yra suformuoti mūsų naują miesto veidą. Ir kaip tik mes esam šiandien šitoje aikštėje, šitame parke, kur ir yra vienas iš pradinių tokių etapų, projektų įgyvendintų, kur formuojam naują miesto erdvės. Tai yra šitas erdvės prasitęs ties Žemaičio aikštė, toliau ties nepriklausomybės skveru prasitęs, ties naujai statoma šiandien autobusų stotimi ir gausis tam tikra ašis pagrindinė, miesto ašis, apie kurią ir koncentruosis visas miesto gyvenimas. Besišnekučiuodami su meru staptelėjome ir centrinėme parke, atgaivintame iš sunykusio miesto sodo. Išskirtinė jo pašmena Vinco Grybo skulptūra Žemaitis, simbolizuojanti šio krašto žmonių stiprybę. Vėliau patraukėme prie miesto tvenkinių, naujai įrengtų aikštelių ir kitų patrauklių erdvių. Na, o po trumpos pertraukėlės dar 2 pažintys iš viešnagės Raseinių krašte. Ta ta k
Prieš pasukdami į Molavienos ir namų link nepagailime laiko ir keletą papildomų kilometrų nuo Raseinių pasukame Gapšių kaimo link. Aplankome Aldonos ir Stanislavo Sereikų šeimyną. Ten, kur patekę vaikai, išvengė likimo patekti į globos namus. O kaip įsikūrėt? Kaip buvo ta pati pradžia? Ir nuo ko ta gimė mintis, va štai tokia, būti tėvais? Na, ne vieno, ne dviejų, kaip dabar madinga Lietuvoje, o didelės šeimos. Nu, kadangi auginom savo didelę šeimą, turėjom keturis vaikus. Keturis savus? Taip, savus. Ir 23 tris priglaudėm. Už tai atsakau, užauginau 27. Neskiriant tai ar savo, ar visi jie buvo mūsų. O kodėl sugalvojom? O sugalvojom todėl, kad buvo Raseiniuose įkurta daugia vaikų šeimų bendrija, ne tik Raseiniuose, bet buvo visoje Lietuvoje. Buvo išrinkta daugia vaikų šeimų bendrijos pirmininkė. Bendrijos taryboje buvo 12 moterų, mes visos sugalvojom kurti tus vaikų namus. Aišku, ir įkūrėm. Padėjo valstiečių laikraštis, atsikovojom būtent šitą pastatą, kadangi mes patys gyvenom tam pačiam kaime. Jis buvo uždarytas, nuniokotas. Įkūrėm tus vaikų namus. O kas buvo sunkiausia? Sunkiausiai kas buvo? Nu, nežinau, buvom jaunesni, gal tokia didelė sunkuma nebuvo. Buvo sunkiausiai, kai pabėgo mano visos draugės. O kodėl? Nu, kaip, atlyginimų nėra, vaikai suvežti, mes kaip trys paršiukai. Įsitapetam, susitvarkėm, vandens nėra, šilmos nėra, vaikai suvežti, dirbti reikia, pinigų nėra. Nu, o žinot. Tai o kas... Visi į krūmus. Visi į krūmus. O kas jūs sulaikė? Kodėl jūs norėjote? Aš parėjau ir sakau vyrui, o ką dabar daryti, o dabar reikia dirbti. Aldonos ir Stanislavo pasirinktas kelias toli gražu ne rožėmis klotas, na bet prisimenus šventinės akimirkas ir vaikų pokštus, šeimininkų akis tuoj pat nušvinta. Na bet man knieti užduoti tokį klausimą. Štai Kalėdos ateina, nauji metai, visi svajoja apie dovanas. O tai tokiam būriui reikėdavo taip surasti dovanų. Taip. Tai iš ko tas dovanas konstruodavo? Žinokit, mūsų jau toks būna, kad mes kaupiam. Dabar gal, žinot, yra biški lengviau, bet iš pradžių tai buvo labai sunku, bet atidėdavom kažkokį tokį pinigėlį, kad būtinai vaikai gautų dovanų. Rašydavo svajonės, rašo ir dabar. Krasa. Žinau, Rūtelė mūsų, dabar jinai medikiai parašė, kad aš noriu tikros karalaitės karūną. Jo, tai buvo, jinai buvo pirmokykė ir tikros karalaitės karūną. Nu, o tai ką darė tada? Kokie. Nu ką, nupirkom karūną. Nebuvo tikros karalaitės, bet nupirkom. Ir rašydamas svajonės, aišku, stengdavomės, kiek galima išpildytas jų svajonės, bet dovanas visada rasdavo vaikai. Tarp vaikų tų linksmų pokštų nutikdavo, gal kokį prisiminsit? Oi, buvo visko. Visko ir pusryčių pagamintų, ir vakarėliai surašti, pasako, mama, teikit vas tečių į volą. Jo, nesako į volą, o ten įsivaizduokit, berniukai šoka gulbių ežerą, panos aprengė, tiek buvo fantazijos pas vaikų. Ir buvo noro kurti, ar ne? Jo, buvo noro kurti. Buvo ir taip, išleidom į šokius. 12 valandą vaikai namuos. Žinokit, nu, laukia usnusti, ar ne? Pasižiūri, jo. Viskas tvarkoja vaikai namie, valandų 12 ant sienos. Na, atsuktas laikrodis. Jo. O laikrodis atsuktas. Panos parėjo. O bernai taip panas lydėjo, o sulauktai reikia. Linkime Sereikams tvirtybės ir daug sveikatos, o jų užaugintiems vaikams sėkmės savame kelyje. Na ir pagaliau sukame į Molavienus, įspūdingą piliakalnių kompleksą, kuris nebejotinai mena didingos istorijos laikus. Kodėl būtent tokia legenda yra, kad čia būtent Pilėnai? Čia esam dabar žemaitiškoj Trojai. Man, kai kurių istorikų nuomonė, čia 1336 metais įvyko garsioji Pilėnų tragedija. Čia? Taip.
kada kunigaikščio Margirio vadovavimo pilį apgulė kryžiuočiai ir pilies gynėjai neturėdami kitos išeities, joje susidegino. Bet tai ar darė kas nors tokius tyrimus, ar tai čia tik tai prielaidos tokios? Galbūt nėra visiškai prielaidos, nes pagal visus aprašymus, pagal kryžiuočių kelius šita vieta atitinka tą man, bent jau menamą vietą, kad čia galėjo tai įvykti. O kas vyksta dabar? Šiuo metu čia naimatu matom, kad daug tiltelių ir savotiškai tokia išpuoselėta aplinka, net ir koncertinė, galima sakyti, antiteatras sena. Raseinių rajono savivaldybė įgyvendino projektą, kurio metu buvo sutvarkyti piliakalniai, pašalinta varinė būklė, jeigu atkreiptume dėmesį. Net ir upės vaga yra šiek tiek pakeista, siekiant apsaugoti piliakalnius nuo išplovimo. Taip pat buvo sutvarkyti želdiniai, atvesta elektra. O Liepo 6 dieną visada vyksta... Tai čia per Mindaugo. Per Mindaugo karūnavimo dieną vyksta renginys. Tai yra viena iš įdomesnių teritorijų, ne tik Raseinių rajone, bet ir Lietuvoje. Yra Natura 2000 teritorija, kuriame saugomas įvairios buveinės, rūšis, su kai kuriuom galėsim susipažinti. Na ir įdomiausia, kokie čia tie reti augalai? Ką galėtumėte išskirti? Įdomiausias turbūt yra grybas, ąžuolinė kepena. Grybo pavadinimas. Taip. Ir šitas grybas yra labai panašus į jaučio kepenis. Ir kada šitas grybas pradeda bręst, įsiskiria tokie skaidrus lašeliai, tarsi kraujas atrodo. Taip pat grybas atrodo taip truputį net ir baugiai įžvelgiant. Bet nevalgomas tas grybas. Kaip sakom, visi grybai valgom vieną kartą, aš dėl šito valgymo negalėčiau pasakyti, ar jisai valgomas ar ne. Ažulinė kerpena, ta keista gryba Vaida surado tiesiog pagal kvapą. Dar išgirdome prielaidą, kad šio grybo išskiriamais nuodais galėjo būti nuodijami ir viduramžių popiežiai. Ištvermingiausiai mūsų grupėje dar patraukė į nedidelį žygį po slėnyje plytinčias pievas, kur pasižvalgyti su gamtos turtus pažįstančių gidu buvo tikrai smagu. Tokia tad spalvinga ir tikrai ne vienu stebuklu ženklinta mūsų pažintis su Raseinių kraštu. Belieka palinkėti, kad bent dalį tų įspūdžių patirtumėte ir jūs. Kitoje laidoje matysite Ukmergės kraštas ir mūsų žygiai maršrutų Pabaiskas Ukmergė Vepriai. Turtingos pažintis riedant sausumos keliais, žygiuojant miškų takais ir plaukiant vandeniu.